телефона. Atsiprašau, kas pametė telefoną? Tiki, nu, švimim, pakutų šūkį. Viską atsitiko. Kažkas telefoną pametė. Ne viską, kas. Jisai pametė. Aš pamečiu. O, o, jisai. Nu. Įrodykis, kas čia jūs. Kaip to įrodyt? Įrodyt. Kaip įrodyt? Kaip jis atrodo, pasakyti. Nu, kaip atrodo, nu. Toks, nu, telefonas ir yra skambinimo žalia knopkė. O. O šalia yra raudona, padėt ragelį. Pažiūrėk, tokios yra. Žiūrėk, aš tau sakau. Nu. Taip. Bazaras, nu. Pasitikėti reikia žmonėms. Gerą poilsį, pupytė.